Labas vakaras, tai pirmadienio reporteris, laidoje matysite. Dėl griūvančio Gedimino kalno valdžia pabudo po 1,5 metų, siūlo skelbti ekstremalią padėtį, neva tik tai bus galima skirti milijonus. Masinis kyšininkavimas neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnyboje, Klaipėdoje ir Šiauliuose sulaikyti 9 specialistai, taip pat klinikos vadovas ir gydytojas. Žmonės pasakoja, kad mokėti kyšius buvo verčiami net sunkiausi ligoniai. Jenytė pagamino gražiausią užgavinių kaukę, pasipuošė kamerą, tokiomis kalėjimo vadovybės charakteristikomis. Iki gyvos galvos nuteistas Henrikas Daktaras siekė ištrūkti iš Lukiškių. Praėjus kone 1,5 metų nuo pirmosios nuošliaužos Gedimino kalne, vyriausybė suskato skelbti ekstremalią situaciją. Pernai sostinės savivaldybė tokio žingsnio atsisakė. Dabar esą tokio statuso prireikė, kad būtų galima skirti pinigų kalnui tvarkyti. Skaičiuojama, kad vien šiemet papildomai prireiks bene 5 milijonų eurų. Slenkantis Gedimino kalnas akis bado jau 1,5 metų, tačiau mažai kas buvo padaryta, stabdant šlaitų slinkimą. Praėjusiais metais darbams skirta 300 tūkstančių eurų, šiame dar 3 milijonai, tačiau praėjusią savaitę kalną su kultūros ir aplinkos ministrais apžiūrėjęs Skvernelis prakalbo, kad šlaitams tvirtinti reikės dar apie 5 milijonų. Matyt, mes būsim priversti skelbti ekstremalią situaciją, vien dėl to, kad surasti papildomus finansavimo šaltinius, nors ir realiai taip ir yra, tikrai grėsmė yra didžiulė. Ir kalbame apie tai, kad irgi terminas numatytas parengti konkrečią kompleksinę strategiją pačio kalno, ne atskirus tuos žydinius, kurie šiandien yra identifikuoti, jų sprendinius ieškoti, bet visą visumą pasižiūrėti. Čia viskas priklausos nuo Vilniaus miesto savivaldybės viso pirma ir mes kreipimąsi pateiksim. Ir šią ir kitą savaitę pabandysim suderinti grafikus. Vilniaus meras Remigijus Šimašius tvirtina, kad savivaldybė pasirengusi skelbti ekstremalią situaciją, kai gaus tokį kreipimąsi iš Nacionalinio muziejaus. Kai tik bus gautas, nes formaliai reikia Nacionalinio muziejaus kreipimąsi, iš karto bus paskelbta ekstremali padėtis ir be jokios abejonės, iš to, kas seka, turi tvarkymo darbai vykti ne su 1,5 metų pasiruošimu ir svarstymu, o tada lygiai strimagalviais kažko darymu, bet iš karto darymu, nes jau metai laiko yra praturiota. Nors ekstremalią situaciją skelbs Vilniaus savivaldybė, pinigai kalnui tvirtinti turėtų būti naudojami iš valstybės biudžeto. Neina kalba iš ko paimti, tai yra valstybės rezervų naudojimo klausimas ir pagal tą informaciją, kokia yra šiuo metu svarstoma, situacija yra rimta ir manau, kad tie rezervai galėtų būti panaudoti. Ekstremali situacija čia negazdinimas iš esmės, o instrumentas konsoliduoti per trumpą laiką pajėgas ir priimti tinkamus sprendimus trumpuoju laikotarpiu. Aš manau, kad to reikia. Savivaldybės komisija dar pernai svarstė skelbti ekstremalią situaciją, tačiau ji nepaskelbta, nes nenustatyta pavojų žmonėms. Jeigu būtų buvęs prašymas, ekstremali situacija būtų buvusi paskelbta. Tuo metu po pirmos nuošliaužos buvo labai aišku, kad neaiški buvo situacija, man netapo aiški iš karto po poros dienų ir šiuo atveju turi pagal įstatymą. Norint įjungti ekstremalios situacijos procedūrą, reikia, kad kreiptųsi atsakinga institucija šiuo atveju muziejus. Tikėtina, kad paskelbus ekstremalią padėtį, kalnas vėl taps uždaras lankytojams. Mes turime įvertinti situaciją, kur yra tikrasis pavojus, ar ne? Ir jeigu matom, jeigu lankytojus rautai nesikerta su pačiu to pavojaus žydiniu, tai iš esmės, pavyzdžiui, mes matom, kad vakarinio bokšto padėtis yra pakankamai stabili, tai tarkim, galim srautus nukreipti lankyti vakarinį bokštą, bet tarkim, į pietinę dalį, tai yra kur aukštutinės pilies rūmai, tarkim, apriboti lankytojų patekimą. Jei savivaldybė ekstremalios situacijos nepaskelbtų, tai svarstytų padaryti vyriausybė. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius. Specialiųjų tyrimų tarnyba pričiupo 9 neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos darbuotojus. Įtariamas masinis kyšininkavimas Klaipėdoje, Šiauliuose įkliuvo pats teritorinio padalinio vedėjas, drauge su privačios klinikos vadovu ir gydytoju. Esą be kyšio neįgalumo ar nedarbingumo negaudavo net sunkių ligų pakirsti pacientai. Įkliuvo ir 5 kyšius davę žmonės.
Klaipėdietės Ligitos artima giminaitė patyrė insultą. Moteris visiškai nevaikščiojo, pati nevalgė. Tačiau neįgalumo ir nedarbingumo tarnyboje nustatė, kad moteris sveika ir pašalpos neverta. Situaciją išgelbėjo vokelis su pinigais. Nedavė pirmą kartą, mes atsisėdė visi iš tikrųjų verkim. Aš buvau pasibaisėjusi tokiu medikų elgesiu ir atvirai pasityčiojo iš tikrųjų. Žmogus nevaikštantis, net negalintis pats nueiti, kaip sakant, į tualetą ir susitvarkyti savo buities ir nedavė nedarbingumo. Kaip paskui, sakote, per kišius, per dovanėlės? Iš tikrųjų, ne vieną kartą. Ir mano aplinkoje yra žmonių, kurie kitokiu būdu tiesiog neįmanoma buvo susitvarkyti. Taip, su vokeliais. Tai, kad šioje tarnyboje sklando vokeliai, vieša paslaptis. Eilėje pas specialistus dėl nedarbingumo nustatymo laukianti mažekiškė sako, be kyšio jau ilgai kariauja, kad jos nuo gimimo neįgali duktė būtų pripažinta visiškai neįgalia. Nieko naujagimis, tik verkia ir... Į viskas, į juokis, pasijuokis. Ir kalbėti nemok, maitinti reik per suoskį, viską trinta. Visiška priežiūra. O darbinga dar kaip ir pripažino? Na. Nu tai 20% čia didelis darbingumas. Čia yra 0% tokiam vaikui, kur jau jį pats pasėdi, pavalgo, jau duočiau 5, kur jau daugiau 10, va taip reikėtų skirstyti. Tai gal dėl to, kad be kyšio einate tai? Gal dėl to. Nu tai kokį kyšį, jeigu ligonis ar kokį da kyšį reik duoti. Klaipėdoje neįgalumo nustatymo tarnyboje dirba 22 žmonės. Iš jų 8 STT įtarė kyšininkavus. Visi įtariamieji prisipažįsta. 3 jau pasiprašė atleidžiami, kitus žadama atleisti. Vilnius. Bet turim spaudos atstovą ir... O liko čia dirbančių dar? Uždrausta bendrauti. Dirbančių, nu matot, vat, 5 gyvi yra... Dėl įkliuvusių darbuotojų susidarė eilės. Nu, aš manau, kad visai Lietuvai tas pats yra. Ta pati problema. Mes čia iš centro žmonės vežam, bet kad tiek žmonių būtų tikrai, nu, nėra buvę. Ateidavom 2-3 žmonės, o mes iš Šilutės socialinio paslaugų centro vis lydim neįgaliuosius žmogiukus. Viską būna. Būna, kad iškart neįgalumą gauna, būna, kad skundžiam Vilniui. Atmeta, nors žmogų tikrai atvežiu sunkias būklės, o jie numato, kad jis yra sveikas. Gal reikia iš visų uždaryti visus, uždaryti skirį, priimti vis darbuotojus ir pradėti normaliai dirbti. STT duomenimis už palankų pacientams sprendimą būdavo duodamas nuo 100 iki 1000 eurų kyšis. Pareigūnai suskaičiavo, kad tarnyboje kyšio apyvarta siekia 1600 eurų per dieną. Už tiesioginiai. Tiesiog privalomas atlikti pareigas, tai būtent už neįgalumo lygio nustatymą. Nes ten irgi, sakykime, yra tam tikri vertinimo kriterijai, galima vienaip traktuoti, galima kitaip. Tai žmogiškasis faktorius, be abejo, kad būtų palankesnis pacientui, būtent galima buvo jį taip vienaip traktuoti ir įtarimai pareikšti būtent jau 5 papirkėjams, kurie siekdami savo palankesnio sprendimo mokėjo. Per kratas pas skyrių vadovus namie aptikta nuo 20 iki 70 tūkstančių eurų grinaisiais, darbo vietoje po kelis tūkstančius eurų. Įtarimai pateikti ir neįgalumo ir nedarbingumo tarnybos Klaipėdos skyriaus vairuotojui. Turima duomenų, kad jis buvo tarpininkas tarp pacientų ir nedarbingumo nustatančių specialistų. Surinktus dokumentus ir pinigus atveždavo į tarnybą. Kol kas yra epizodų keliasdešimt, bet be abejo ir įtariamųjų skaičius ir šitų epizodų skaičius gali didėti. STT dėl kyšininkavimo įkliuvo ir privačio Šiaulių klinikos savininkas, gydytojas ir neįgalumo ir nedarbingumo nustatymo tarnybos skyriaus vedėjas. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda. Lygių galimybių kontrolieriai abejonių nekilo. Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro vadovas seksualiai priekabiavo prie jaunos aktorės. Režisieriui Linui Marijui Zaikauskui už šiurkštų žmogaus teisų pažeidimą skirtas įspėjimas. Vadovo likimas kultūros ministerijos rankose. Aktorė dėl seksualinio priekabiavimo ketina kreiptis į teismą. Paimė iš karto už veido, už kūno, pradėjo liesti, grabinėti, kišti liežuvį į burną, laižyti veidą ir aš įsikabinau visus svorių jo rankas, kad atplėšti. Bet mano net kojas ar etabalavo, tai prasme, mano fizinio svorio neužteko atplėšti jo.
23 metų aktorė daugiau nei prieš mėnesį ryžosi viešai prabilti apie seksualinį priekabiavimą Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre. Jauna moteris tikino neištvėrusi teatro vadovo ir režisieriaus elgesio. Sakydavo, kad darbo be meilės negali būti. Vis ragindavo įmylėti, bučiuot, kol, aišku, aš atsisakydavau ir man net padėdavo mano personažas to išvengti, nes jis nesuprasdavo paprasto ne. Ir sakydavo, tai galim nedaryti spektaklio. Ir nu, po to buvo išsakytos sąlygos, kad po premjeros reikės su juo permiegoti. Daugiau nei pusantrų metų Juozo Miltinio dramos teatrui vadovaujantis Linas Marijus Zaikauskas iškart po skandalo puolė neigti mestus kaltinimus. Jauna aktorė kaltino šmeištu. Veiksmas paprastas. Aš paduosiu į teismą dėl šmeišto. Vis dėlto lygių galimybių kontrolieriai užteko įrodymų, kad Panevėžio dramos teatro vadovas priekabiavo prie aktorės. Tai atskleidė aktorės pateikti garso įrašai. Kuriame pats vadovas ir teigia tam tikrų sąlygų išpildymą ir būtent permiegojimą su pačiu vadovu. Priešingo atveju jau grėstų pasiekmes pačiai darbuotojai, šiuo atveju aktoriai, na, kad ji ne tik bus atleista iš darbo, tai yra bus nutraukti darbo santykiai, bet kad ji apskritai negalės susirasti jokio kito darbo nei viename veikiančiame Lietuvoje teatre. Šiandien pasikalbėti su teatro vadovu mums nepavyko. Pranešama, kad nuo šiandien direktorius atostogauja. Nepasiekiamas vadovas ir telefonu. Šiuo metu su žmogumi, kuriam skambinate, nėra galimybės susisiekti. Lygių galimybių kontrolierė teatro vadovui šiurkštų žmogaus teisių pažeidimą skiria įspėjimą. Atsižvelgiant į tai, kad teatro savininko teises įgyvendina kultūros ministerija, tai šiuo atveju teises ir pareigas, tame tarpe sprendžia klausimą ir dėl vadovo, todėl buvo pasirinktas būtent toks sprendimas, na, tam, kad nedubliuoti institucijų veiksmų, mes skiriame įspėjimą ir klausimą dėl vadovo, perduodame kultūros ministerijai. Panevėžiečiai griežtesni teatro vadovo atžvilgiu. Nu, tai labai švelnyta nuobauda, tai įspėjo ir viskas. Nu, biškį griežčiau reikėtų. Išmesti jį, kitą pastatyti. Negali vadovauti tokiam kolektyvui, jeigu šitaip daro. Jis turėtų atsistatydinti jisą. Nes čia jau, jeigu prie vienos aktorės, paskiau jis ir prie kitų gali taip pat. Nu, aš manau, kad jeigu pasirenka kitą darbą, mano tokia nuomonė. Dirbtinai su jaunais aktoriais, tai nedrąsiai jausis kiekvienas aktorius. Ir paskui kalbos negražios, atsiliepimai apie teatrą, kad reiškia aktoriai, reiškia per lovą gauna rolės, tai va, jau geriausia, kad jau nebedirbtų. Jis ne tik Miltinio vardą suteršė, ne tik teatro vardą suteršė, jis ne tik Panevėžio miesto bendruomenės vardą suteršė, jis visos Lietuvos vardą suteršė. Tokios įstaigos vadovas priekabiauja ir reikalauja, kad jauna aktorės pernakvotų, permiegotų su juo, siekia savo tokių bjaurių tikslų, šlykštų. Kultūros ministerija kol kas nekomentuoja teatro vadovo likimo. Ministerija dar atlieka tyrimą ne tik dėl seksualinio priekabiavimo, bet ir dėl vadovo bei jo žmonos honorarų, tarnybinio automobilio naudojimo, teatro ūkinės finansinės veiklos. Reporterės Kristina Ragauskinė ir Rūta Grigolytė. Į taromatus mesti kitokių butelių nei dabar negalėsime. Vyriausybė nepritarė taromatų sistemos išplėtimui. Seime svarstoma idėja surinkti ne tik alaus, sidro bei vaisvandenių pakuotes, bet ir kitus stiklinius butelius – vyno, šampano ar stipriųjų gėrimų. Ministrų kabinetas siūlymo neremia. Anot aplinkos ministro nėra aišku, ar sistemą išplėsti būtų naudinga ekonomiškai. Reporterio tesinys netrukus ir dar laidoje matysite. Jenytė pagamino gražiausią užgavinių kaukę, pasipuošė kamerą. Tokiomis kalėjimo vadovybės charakteristikomis iki gyvos galvos nuteistas Henrikas Daktaras siekė ištrūkti iš Lukiškių. Turistus plukdantis laivas nuskendo per kelias minutes, nebuvo nė vienos gelbėjimo liemenės. Per incidentą Kolumbijoje žuvo 6 žmonės. Lietuvą iškeitusi į Rusiją, penkiakovininkė Dovilė Rimšaitė greičiausiai taip ir nepasieks sporto aukštumų.
pranešama, kad sportininkė laukiasi, o konkurencija rinktinėje milžiniška.